viena pusė odegos neliko, matosi, vat, iškrito nuo streso. Atrodo, kai tie laukiniai zuikiai, žinot, tie tokie ilgam kojom. Na. Tai susitinkame mano kambarį, guliu ant susukto čiužinio, žiauri patogu, eisiu pradėti tvarkytis, tai šiandien yra smagi dalis, nes statysiu savo spintą. Ir buvo tokia beviltiška diena, ir vežėm vaikų lovas prieš kokią savaitę. Ir norėjom jį sustatyti, pametėm varžtus. Ir mes taip gudriai sugalvojom, kad būtų geriausia, kad visi varžtai būtų vienoje vietoje, nuo visų baldų. Tai vat sudėjom viską ir aišku, mes jos pametėm, kažkur saugiai padėjom ir neradom virš savaitės, tai vat penktadienį vyras suradom. Kadangi aš ir supjaušiu tą lovą paskutinį kartą, kas nematėte mano video, galėsiu palikti linką, jeigu norite pasidaryti iš kur IKEA's lovas dviaukštė lova patogia vaikams. Šie tenais truputėlį ir supjaušiu ir pakeičiau jos tą, nu, pačią formą, bet esmė ta, kad aš pati tai padariau ir niekas man padėti jos atgal sustatyti nemokėtų ir dabar nenorime dviaukščių lovų. Magnus laipėjo pirmyn atgal visą vakarą pas Čerlį. Čerlis įspiria lauką, kad eitų jisai savo lovą, jis neklauso ir galvau, kokią dieną jis jį nuspirs nuo tos lovos. Ir žadėjimą padaryti kokią aptvarą ar kažką tenais, kad nu, jis neiškristų, bet nu, pykstosi per kamerą stebiu taip toliau ir aš nemiegu. Naktim nervuojasi dėl tos lovos, nes jie ten mušasi užsilipę, tas nori tenais būti, o Čerlis varo į lauką. Žadėjau apkeisti lovas, tada galvau, lips, žadėjau apkeisti lovas, bet Čerlis neina į apačią, mano viršuje ir viskas. Tai vat prieš čia kraustymasi visą tai vyko ir nusprendžiau, kad dviaukštis lovas aš nenoriu daugiau jiems tam kambarį. Bandysim sutalpinti dvi taip lovas. Kambarį žiūrėsimas yra neįdalus, nes nelabai talpa dvi lovas ir aš vakar sustačiu tas lovas ir nupraimo praktiškai nelieka. Nu, ant tiekios didelės tos lovos ir su akietom kuro lovai man yra vienas didelis minusas. Nuo čiužinio iki kisideda čiužinys lieka gal 10 cm tarpas. Ir tas tarpas, nu, toksai nesamoningas jisai, nes tas čiužinys nei prieki, nei galą, tas tarpas yra. Ir tiesiog tai, vat, galvau, galbūt išeitų sumažinti tą lovą, tai 10 cm, bet vakar, vat, gavau pjuk viską. Ir žiūriu šitas lovas, sakau, nublemba, man jos kaip atskiros lovas nepatinka, ne? Kaip pusė dienos aš ten pravargau, įsustačiau viską ir tada persigalvoju, atsisėdau į akijos puslapį ir nupirkau vaikam naujas lovas, naujas čiužinis. Tai vyras grįžo, sėdžiu visam tame šikšlynė. Visą susinervavus ir sakau, žinok, vaikai turės naujas lovas. Taip pat įvyko vakar ir dar nupirkau spintos duris jų kambarį ir viskas atvažiuos kitą sekmadienį. Vyro spinta, mano spinta reikia sustatyti. Kada reikia, batų dėžę turime pačioje, plintusus atvažiuos sudėti tik savaitės gale. Tai turime daug reikalų. Šiandien atvažiuoja meistras pabaigti daryti medinės grindis, tai darys jas vyro ofise. Jis norito spirga, kaip jis laukia, kada jam tas grindis sudės, nes jis galės įsirinkti savo svajonių kambariuko ofisą. Ir jis sakė, aš kiek metų laukiu savo to tokio, savo erdvės, savo kampelio, kur galės tenais apsivertę sėdėti ir aš ant jo neburbėsiu, nes ten bus jo kambarys. Tai vat dabar va pagaliau jis turės tą savo kambariuką ir galės tenais daryti, ką nori. Supirko spintą ir mes nusprendėme daryti taip, kad aš savo kambarį, taip ir, aš taip ir sakau, mūsų megamasis yra mano kambarys, nes nu, jis atrodys kaip aš, iš tikrųjų bus čia labiau mano kambarys negu vyro kambarys, bet tai aš šiam kambarį turėsiu savo spintą, vyro spinta bus jo ofise, tai jis į savo drabužius, viską turės anam kambarį. Iš tikrųjų mes tilptumėm į šitą spintą, bet buvome suplanavę, kad iš šito tualeto, kadangi mes mėgamajame turime savo tualetą atskirį, buvome tokiuose pamąstymuose, kad išversti lauką tualetą ir padaryti įeinamą spintą. Nes, nu, tas tualetas yra vienas viršuje ir galvojama, kaip ir du tualetai yra per akis ant namo ir, nu, galbūt būtų tokia visai nebloga idėja. Kaip pardavinėjai, tai labai yra didelis skirtumas, kur yra tualetas, kur yra didelė spinta, nes, nu, vertė labai nukrenta namo. Tokius dalykus reikia pagalvoti, ką daryti, kad tavo namo vertė tiesiog nenuvertėtų. Tai dabar sugalvojame, tai vis dėlto pasidarėme mes tą tualetą, galėsiu parodyti, kaip jis atrodo, trūksta tik spintelės durelių reikia pakabinti. Aš, ai, dar matosi žmonės, pasižiūrėkite į mano tapetą, mano ofisį. Tai bus toksai vienas kambarys, kadangi vaikai nori, kad dalintųsi kambarys kol kas, kol paauks, po to vienas iš jų išeis į tą kambarį turbūt, bet kol paauks, jie vis tiek mėgos vienam kambarį pradžioje, tai aš pasidarysiu tokį savo ofisą ar kažką ir va tenais bus būtent mano tas kambarys, mano ir katino kambarys ir aš pasirinkau būtent labai gražų tapetą tinkantį mūsų tai erdvį. Muhtar, einam parodyti tavo kambarį. Bet kas dedasi čia? Visi daiktai, bet pažiūrėkite į mano tapetą, tai vakar išdažė ir pakabino tapetą su kačiukais. Kaip gražu.
čia yra viskas balta, bet ką tik šviežiai išdažyta, pakabino man karnizą, reikia tą koverį užsidėti, visur ventiliacijas padarėm, kur nebuvo, kur buvo, pakeisime naujas, taip pat mano nauji tapė, tai man tai kosminiai. Ypač va šitas kačiukas, vien dėl jo pirkau, nu toks fainumo, sako, the vibe. Pats tualetas, tai su šiuo tualetu turime iš tikrą problemą, sakė paskambinti iš kur pirkom arba kažkokią pompą nusipirkti, nes, vat, matosi, bėga vanduo. Tai dušas atrodo štai taip, dar niekas nevalyta, niekas nenaudota iš tikrą, nes vakar silikonais ištai, bet tai palikom džiūti. Štinkavo, kažkaip primerį uždėjo dar lubų, neišdažė, tai va šiandien išdažys lubas turbūt. Ir taip atrodo dušas, tas pačias dušo galvas dėjome į abu dušus, tada dušas va taip atsidaro, užsidaro. Štai taip užsidaro, atsidaro. Čia yra tos durelės, šiai spinteliai, tai pakabino man spintelę ir bus labai patogu po ją valyti, nes nebus ko įčiai, jinai va, nu tokia va. Kubiniukas, mano rankšlaščiai, vyro rankšlaščiai, su veidrodis, tai žiūrėk, kokį fainą veidrodį radau, ieškau veidrodžią, kainos jų kosminės, tai šitas ką daro yra, kad nerasotų, rodo laiką, rodo temperatūrą ir kažką dar, bet rodo neteisingą laiką, bet dabar yra 8, kam 8, nu tai gali suprasti. Tada atsidaro, yra viduje veidrodis ir veidrodinės lentynėlės. Atrodo labai gerai. Ir aš jį gan pigiai nupirku, tai skinavo apie 215 eurų, man atrodo, Amazon. Visur kitur tokie veidrodžiai, tai 4, 5, 800, nu kosmosas. Tengi jo kaina nebuvo tokia didelė, truputėlį bijau, kad atvažiuos, nu negražus, nekokybiškas, nu bet esu žiūri patenkinta. Tada yra mūsų kriauklytė, yra IKEA's kriauklė, IKEA's kraniukas ir IKEA's spintelė. Reikia dar viską išsivalyti, nes viskas dulkina, bet tiek čia meno kūriniai tos plytelės, aš negaliu, man tai jos kosminės. Šiandien būsiu tyliai, nieko nedaužysiu, negrėšiu, galėsim draugauti. Jau ir žaisti pradeda, atsigauna kačiukas, tik tais labai labai nupliuko, labai sukūdo, bet nu, ką darysi. Na, bet geras mano kačiukas, tai vat. Parodau pačią idėją, kaip sugalvojau padaryti tokį įeinamą spintą, tai iš tikro pas mus atskirio kambariuko ar kažko nebuvo, tiesiog taip suformavome kambarį. Labas, važiuoju pasimti vaikų, ką tik parvežiau dažytojo namo. Vaizdas, oi, pagerėjo, žinokite, šiandieną su vyru sakom, nu, matom šviesą tunelio gale. Dabar va, pradėjom jų po truputį matyti, vis dar neperlipam per daiktus, vis dar kambariai apšreikšti, vis dar ten šiukšlynas visiškas, bet jau artėjame kažko link. Tokių remontų liko tik tais plintusui, tokie va, nu, statybiniai dalykai. Tokie maži projekčiukai tenais, kokia spinta, dar kažkas, tai va, vyras šiandien stato savo spintą, aš savo vakar susistačiau ir persigalvojau šiek tiek dėl antros spintos, tai ji liko vyro mašinai, galbūt reikia dėti tenais staliuką. Vakar pradėjom 8 ir baigiam 8, tai tenais mano ranka nuo drėlės spaudimo net skauda šiandien, nes vakar pasibaigė baterija ir man davė tokia, na, statybininkų baterija, ten devoltui tai drėliai, nu tokia jį sveria daug. Tai šiandien aš jaučiu, kad mano ranka tiesiog ranka nuo laikymo ir spaudimo, bet susistačiu savo IKEA's lentynas, žmogus kur dažė mūsų namus, nu toks senų pažiūrų, blemą prijuokina, jis sako, nu nesu matęs bobas statant spintos. Čiūtė! Čiūtė, taip! Mergaitė!
Čia, ir kur tavo lova, kur Magnus bus lova? Ančia. Kur nori? Ančia. Ten Čerlis? Labas rytas, nukrutoje virtuvėje, pagaliau turime stalą, tai vakar radau panašius varžtus, kad surinkti stalą, netikri, ne tie, kurie turi būti, nu nerandam varžtų, nežinau, virtuvinė stalą pradingo, bet aš įtariu, kad gali būti palikta, dar turime daiktų paliktų tame garaže, kur laikėm daiktus, tai galvojom, kad tenais gali būti su stalo tom dalim, kur prasiplėsi stalą, aš manau, kad aš priklėvau prie tos dalies, tai vat, kai pasimsime jas, ir varžtus. Taip aš galvoju, gali nebūti kitaip. Vaikai pusirčius valgo, aš kažkaip nenoriu pusirčių, tai pasidariu kavos, prisiderinu, aš visą šitą šiandien. Vyras vakar ofisą susistatė, tai reikia pabaigti jos spintą, durų trūksta. Tai mušama būčiau pas mane absoliučiai visur mėlynės, ant kiekvienos... Kiekvienos rankos mėlynės, nubraižymai, nes nu, toks intensyvus mano gyvenimas šiuo metu. Magnus liepia man eiti į darbą, tu eik į darbą. Gerai. Tai va, tokie reikaliukai bandu susiorganizuoti virtuvę. Kai turėsi daugiau laiko, važiuosime apsipirkti naujų rakandų, nes nepapatinka. Yra dalykų, kuris nori atsinaujinti jau kurį laiką, bet sakiau, kad kai nusipirksime namus, atsinaujinsim tada. Tai va, turiu tokių planų. Rytoj atvažiuoja instaliuoti vandens filtro, tai filtracijos sistemą įsivesim į namus, labai kietas vanduo ir iš tikrųjų pamatytumėt mūsų dušo. Naujas, vakar kaip tik maučiau vaikus ir pasibėjau, ant kiek apkalkėjęs kranas. Tiesiog kalkiu toksai, kalkėmės nuėjom, pas mes kur seniu gyvendom, to visiškai nebūdavo ir mes žinom, kad šią problemą būtent tai yra, kad reikia filtro vandens. Radu už 1000 eurų su instaliacija visą tą tokį dalyką, kur išvalo vandenį per kitas druskas pilį, tai vat rytoj atvažiuos mums instaliuoti. 2 savaitės palaukiam nuo užsakymo, tai visai greitai ir įtariu lietuvis pagal vardą, tai žiūrėsime rytoj, manęs nebus, tai vyras bus namuose įsileis. Tai va, po kreuklį ten jis padarys tą visą dalyką ir sakė, skalbimo mašinom geriau ir visai technikai geriau, kai vanduo yra išfiltruotas, tai va, sudėjau Magnus pietus, čia liu pietus perku mokyklai ir pastebėjau, kad per tas 3 dienas, kuris ten valgė, jis nevalko to sumuštinio, suvalko tos skanukus, nes tos skanukus įdeda gan skanius tenais. Dalykau, kai buvo sausų pusryčių maišelis, buvo popkornai kažkurią dieną, tu pats išsirinkė ir aš paties išrinkau, tai jogurtą, tai dar kažką. Bet nelabai man apsimoko jam sakyti pietų, kai aš vis dar turiu daryti ir Magnus pietus. Didelio patogumą nejaučiu, kai vis tiek turiu dėti pietus, kad visai nereikėtų tada jo, kad mažiau, tai jau jeigu pradėti daryti ar vienam ar keturiem, jau nebėra skirtumą, jau vis tiek tai jisai valgyti. Tai va, tai galvoju nežinau, kaip bus dar turiu iki trečiadienį užsakytus, bet važiuoju apsipirkti turbūt šiandien ir nusipirksiu viską, ko reikia jų tiems lunšams susidėti, nes į mokyklą reikia dėti pietus. Ir žiūrėkite, kokios gražios jų kuprinės šiais metais. Močiutė nupirko vaikams rugsėjo 1 proga kuprinės, tai va, kokios gražios. Tai čia Magnus mažesnė, jam nereikia didesnė. Čelis pradinukas, jam reikia jau visko, tai va, jų tokias nemažos kuprinės, na faina. Geriu kavą ir susitiksime mes vėliau. Akivaizdžiai iš mašinos. Antras rytas, kai važiuoju be GPS ir saulutė taip šviečia, rūkas visur, nu žiūri, gražus rytas.
Kilometrais kelias į darbą dabar yra man trigubai ilgesnis. Atsibudau kaip zombis, akis griaužia nuo dulkių, vaikščiau, neišgėriau kavos ir tada kažkaip praleidau savo posūkį ir pasiklydau. Tai atvažiavau pavėlavusi 10 minučių, nes pragrybavau, neradau tenais. GPS'as mane siuntė visokiais kalnais, miškais, kad atsitinėje neužstrikčiau niekur, nes tuo metu kaip tik nukamšiai visur. Baigiau vakar knygą skaityti ir galvoju papasakosiu jums, tai mama man nupirko Vaivos Ryškaitės knyga 30. Mano rytoj gimtadienis, mano 30-metis ir viena iš tų knygų, kur mėgaujasi kiekvieną minutę, neatsibosta ir nelaukia, kada pasibaigs. Apie merginą gyvenančią Londone, tokia nuoširdi pilna pamąstymų knyga, paliečia labai daug įdomių temų ir, nu, nežinau, man labai patiko. Tai at vakar aš ją pabaigiau, tai šiandieną gal reikia išsirinkti kokią naują knygą. Kadangi mano dabar tos kelionės paliko ilgesnės, aš galiu klausytis audio knygų. Labas, senai nesurodžiau, tai susitinkame iš mano virtuvės, kurioje dar yra šiek toks chaosas, bet jau reikalai gerėja, galime dalytis valgyti, turime visą būtinę techniką nupeckiotą, bet turim, kaip matote, visur dar dulkės, matote, kas ten dedasi, bet namai jau galima gyventi. Vakar buvo atvažiavęs meistras, sudėjo vandens filtravimo sistemą, padarė kraniuką, kurį aš jums parodysiu. Kriauklė šlapė, dariausi savo salotas, plovau ką tik, bet šiaip pusi žiūri į fainą kriauklę, tai čia vat įsistato štai taip lentelė, čia vat yra toksai vadalikėlis, gali šitaip, bet turi gerą kriauklę, milžiniška, 80 cm pločio, gili, nu fantastinė. Indų plovikliui kraniukas, paprastas mūsų kranas ir tada mešį reikalą, kuris žiauriai gadina vaizdą. Tai vakar naktį neužmigau, kol nenupirkau naujo. Tai užsakiau juodą, kad nutiktų prie šitų, nes nu, žiauriai nesižiūri. Tai vat atvažiuos naujas kraniukas. Štai taip atrodo tas filtras. Milžiniškas. Parekomendavo būtent šią firmą, nes sakė, nu gerą firmą būtent tam filtrui. Ir sakė, nu galim pasikeisti tą kraniuką, ką aš tikrai padarysiu. Ir vakar naktį jau užsakiau naują kraniuką. Nes, nu, bendrai žiūrint nelabai matosi. Nu, bet aš dabar, kol nepripranta akis, aš jį labai matau. Gal per laiką priprašiu, bet nesigadinsiu nervų. Taip pat turėjome šiokių tokių dalykų su naujam skalbimo mašinam. Bent skalbiniai kalnuose viską perplaunam, nes buvo diktai sandėliukė ir iš tų mušių traukiam. Tai va, ten kiekvienų durų visokias patalinės džiūna ir diktai. Štai tokia mūsų skalbyklė ir prie jos yra dar džiavyklė, dar vat, lipdukai net nenuklyjuoti, bet jau naudojame gal 3 dienas be sustojimo ir esame labai patenkinti, tad kol kas džiaugiamės, bet buvo tokia truputėlį kliurka su visu šiuo. Pirmas 2 dienas, kai pasijungiam, viskas kol skalbėsi gerai, bet tada prasidėjo džiavinimas ir tas džiavinimas, nu tragedija, du ir vaikšto tos skalbyklės abidvė, ta džiavyklė, ta skalbyklė, buvo tiesiog juda po visą kambarį, ten gal buvo daug vyrų namuose, tai užkėlime vieną ant kitos, nupirkau dar tokį stovą specialų, viską, radau tokį kilimėlį, radau kojytes, galiu guminės kažkas nusipirkti ir pradėjome žiūrėti, ką čia daryti, pakišom kilimėlį, pakišom tada po 2 kilimėlius, nu vienu žodžiu, bandėm kažkaip išspręsti. O išsiaiškinau, kad reikėjo tiesiog nusukti kažkokius varžtus gamybių, varžtus, kurie transportavimui skirti yra ant nugarėlės, reikėjo juos nusukti, kadangi atėjo tie dalykai greitai, pajungiam, nepasinėt instrukcijų nežiūrėjom, tai va, reikėjo tik nusukti kažkokius kelis varžtus ir susitvarkė tą problemą. Tai dabar stovijas taip, stovija viena ant kitos, nežinom, kaip ten laikysim, nes reikia įrinkti tą visą kampelį ir esam pasimėtę, nežinom, kol kas nežinau, ką ten darysim, kaip tenais viskas susiorganizuoti, nes, nu, yra, kad ten veikti tame kampelyje, tenais labai sunku susiorganizuoti. 25 šilumos visą dieną, noriu salotų vakarienį, nes karštai kažkaip nelabai ko norisi, bet noriu valgyti. Tai va, einu valgyti savo salotų, vyras su vaikais išėjo pasivaikščioti ir sutiksime mes greitai. Iš Amazon nusipirkau naują pudrą, štai tokią. Šiaip mėgstu tą tokią long lasting raudonų dangteliu, pati mano mėgstamiausia ir čia irgi True Ivory spalva mano mėgstamiausia, bet pamačiau šią ir galvoju, pabandysiu šį kartą tokiame indukė ir pažiūrėsiu, patiks, nepatiks, tai vat ką tik atvažiavau, išbandysiu, galėsiu pasidalinti, kuri geresnė. Kas čia? Vovėtė. Žalvytės, kur užaugo medis. Medis užaugo? Išsimekojau, vyras išvežė vaikus ir šiandiena yra mano 30 metis.
Negaliu patikėti, kad man 30. Muhtarai, ir tu gali patikėti? Atsargiai tupėti. Kas čia parašyta? Atsargiai tupėta. Atsargiai tupėta? Parodik ženklą, kokį man padovanuoji. Nu, ačiū. O ką dar man nupirko dovanų su gimtadieniu? Parodikite. O, mamas mėgstamiausi, ačiū. Aha, kas čia atidarė truputį? Ir atvirukas? O, ir kas čia parašyta? Yra tortas. Yra tortas, parodik. O, kaip džiaugiasi. Kas čia? Aš žinai, kas mama ką gavo dovanų? Gavo atostogas į Prancūzijas. Ar galima važiuoti be jūsų? Ne. Aš gavau dovanų atostogas. Oi, kas čia nupirko? Kokį gražų. Čia aš nupirkau. Čia tu nupirkai. Ačiū. Nu va. Kas dar ten yra? Skanas. Ne vieną tikiu. Yra kažkas. Kažkas labai sunkaus. O kas nupirko šitą? Žvakę. Ui, ui, ui. Žvakė, gimtadienio žvakė parašyta. Kaip kvepė. Ir ką nupirkai tenais? Balionus ir gėlyčių. Balionus ir gėlytės nupirkai. Ačiū, šiukšlę padėjau. Nu, ačiū. O kas ant baliono parašyta? 3.0.30. Čia daug ar mažai? Mažai. Mažai, nu tai gerai, ką mažai. Aš nesuvoksiu, veiškia. Aš nesuvoksiu. Ai, nu jiem į šitą. Imsim po saldainį paragauti. Baigiu prikabinti. Padariau vieną lentyną, o vat kita čia ta, kur brokuota atvažiavo, tai sugalvojau, gavau, nesatysiu, kol netvažiuos kita plokštė, bet, nu, labai baisiai atrodo, va taip pat, tai galvoju, pastatysiu, kai atvažiuos, pakeisiu tiksiog tą viršų, nes vat atvažiavo tokia, vat, nežinau, rodžiau, tai vat, mūsų mažasis valios kambarys su nerealiais tapetais, su didžiuliu veidrodį čia kokį nors, čia spintelė, kriauklė, ir tada vat yra tualetas, tai pirkom Manhattan, ar kaip tie tualetai vadinasi, irgi žiauriai faini, tik vienintelis vat papukas nesilaiko, vis įkrenta, nes nėra to kraščiuko tenais. Tai nežinau, kaip žmonės kabina kvapukus, turbūt tą reikės tokį prikliuojamus tos rutuliukus kabinti. Ai, ir dar visur įdėjo ventiliacijas, bet įdėjo ventiliacijas tylės, nes šiaip tie nužiauriai burzgė, tai čia toksai tylus yra pirkti tylus, tad jeigu pas jūs labai burzgė, galite pasikeisti, nes aš nežinau, kad yra tylių. Parodik savo ofisą. Parodik pultelis. Aha. Nu ir parodik, ką daro tavo lempą. Labas rytas. Valgau savo vakarykštį gimtadienio tartą pusryčiam su kava. Skanaus man. Šiandieną man reikia nušveisti va tuos visus dalykus, nes kai dažė sienas apsitaškė, nuvalė, bet liko. Ir reikia su kokia melanino, turbūt kempinėlę, nuvalyti. Reikia susiorganizuoti spinteles, nes vat, sugrūdau viską, kad sugrūsti, kad nebebūtų tų maišų apačioj, bet reikia susiorganizuoti viską. Tai šioj pusėje yra vat, išlendamas toksai vat, reikalas, labai fainas, labai patinka man jisai. Tada čia yra šiukšlių dėžė. Ir pirma labai jautinis, kad bus per maža, bet žinokite, užtenka. Galvoju, kad nieko nesutalpinsiu, aš čia labai man patinka. Čia dėsiu stiklą, čia dar nežinau, ką irgi kažką surūšiuosiu, šiaip gerai. Tada yra stalčiai, tada yra pakriauklių spintelė, čia nieko neturiu. Tada indaplovė,
indaplovė mūsų yra Siemens IQ500 kosminė indaplovė. Galiu labai rekomenduoti. Sunku ją gauti, bet yra pati sakė, pati tyliausia indaplovė. Na, turbūt mėgstamiausia dalykas šioje virtuvėje, tai yra padažų ir visokių tokių reikalų tokį stalčiuką. Tada turiu didžiulį stalčių su lėkštėmis. Labai patogu, nes čia indaplovė, čia lėkštas. Čia dar turiu irgi stalčių su šiek tiek maisto, su bliudeliais. Čia dar yra stalčių. Labai reikia nusipirkti naujus va šiuos reikalus. Mano čia iš Joseph, bet vat, nu, indaplovės tokia praradė spalva liūdnai atrodantis. Ir vakar naktį užsisakiau naują rinkinį. Tai atvažiuos naujas rinkinys ir turėsiu gražius. Lentelės turiu vat, daug metų, nieko jau neatsitiko, bet va šie labai labai nebe kaip atrodo. Tada čia yra dar kažkoks tuščias stalčius. Turiu tuščių spintelių, nežinau, ko užpildyti. Gartrukis iš IKEA's. Dukcinį irgi iš IKEA's pirkom. Čia 80 cm tokia didžiulė. Tas, kurių ieškojau, labai sunkiai suradau, nes vat reikėjo šio dalykėlio. Ir jeigu nori priderinti, jų niekada nebūna kartu. Tai buvo didelis vargas surasti kažką panašaus. Atrodo kažkodėl mėlynas, bet jis tokias pilkas. Tada viršuje yra irgi daug pačias stiklinių spintelės. Susidėjau čia prieskonių, mano visi prieskonių reikalai. Vat, da viršui tuščių lentynų, ten dar turiu vietos. O mėgstamiausia virtuvės dalis tai yra ši spinta. Ir va čia va geriau matysis mūsų spintų tekstūrą. Visas spintelės turi tą pačią va tekstūrą, tik nežinau ar matosi. Ir rankinėlės va šios yra fantastiškos. Dar reikės visas nusiplauti iš išorės, bet nepuolam, nes atvažiuoti turėjo šiandieną sudėti plintusų, tai vėl būtų sukilusios dulkės, vėl viską valyti, tai net nevalau dar vietos, bet nerandu, kur yra sulčia užpūdė, dar visokių rakandų virtuvės turime ir užsipildys čia. Tai galvoju, vat, sausų pusirčiai, ryžiai, vat, visokie tokie reikalai, žiūrėjau, tokius fainus ryžius nusipirkau maišiukė. Radau fainą lempą tokią krentančią virš stalo, tai išsitėsiu stalą ir manau laikysime jį tokią dydžią. Ir tada turime šį kambarį, tai čia bus vaikų žaidimų kambarys. Ir ko čia nėra, dydis jau visai geras, bet jo, čia visiškas chaosas. Girdite? Skalbimo mašiną, džiavyklę pasibaigė, dėl to taip groja. Tai pirmas dalykas, ką noriu padaryti, išboginti šią sofą laukiščią. Čia pusė kambarį užėmą. Tada reikia pakabinti va šią sienelę. Ta švediška tokia sienelė nupirkau su visais laipėjimo reikalais. Tai jie va čia kabės ir vaikai galės sportuoti, daryti jogą. Galvoju čia padaryti veidrodinį kokią sienelę ar kažką, kad galėtų jie sportuoti, ten daryti savo jogas, nes labai abu mėgsta. Ir tada va čia kabės televizorius. Tai galbūt reikia veidrodžio čia, nu, nežinau. Dar reikia susiprojektuoti šį kambarį, sugalvoti, kaip čia geriau padaryti viską. Ir vat, taip viskas ir atrodo, čia pilna daiktų, vyro spinto stalčiai, dar yra jo stalo spintelės, čia mano žeminiai drabužiai, na, vienu žodžiu, pilna visko. Ir reikia pradėti tvarkytis, kabinti viską ant sienų, kažkur slėpti. Ir vat, dar plintusų neturime, turėjo šią savaitę padaryti, bet nepadarė. Esam apdovanuoti nuostabiu oru, labai labai atšilo. Vakar buvo 27, tai mes kepam ir nesam pratę prie tokių orų. Ir šiandieną vėl jau jaučiasi, kad bus labai karšta diena. Šiandien draugė atvažiuos pasveikinti. Dabar tapam kaimynėm, tai pasidarysim sūrio lentą, vynas ir vyras galės ją vėliau parvežti. Tai žiauriai laukiu šiandien vakaro bus. Suraskite du skirtumus, ko trūksta. Išboginau šitą sofą lauk iš namų. Tai su jie tokia istorija buvo, kad buvę savininkai klausė, ką norim ką palikti ir mano vyras nusprendė, kad mums reikia šios sofos. Supjaustime seną lovą ir galėsime sudeginti savo naujam židinį žiemą. Čia visai gražus kampukas gavosi, bet tada ar viena mano dovana gimtadienio. Tada vyras nupirko drėlės dvi mano svajonių. Labai senai norėjau, zirziau ir vat parvežė šiandien. Tai va, labai džiaugiuosi. Darau šalti barkščius. Tai va, radau netgi lenkų parduotuvėje tarkuotų burokėlių. Tai net netarkuosiu. Krapai, agurkiukai, pjausto agurkus. Nusipirku tik į Max vonios štai tokias putas. Labai skani kvepi. Tada štai toks vitamino E purškaliukas gelinis išbandžiau labai malonus.
Tada Eko Tilt šitokia kempinė už 2,5, man kaip tik reikėjo kempinės. Ir paskutinis dalykas tai buvo šitokias rankenėlės. Tai labai tiks mūsų vonios kambariui, to oranžinė. Galvoju, turėtų tikti vonios kambariui, nes nenoriu tos ilgos rankenos, nežinau, truputėlį tokią žaismingumą priduos. Tai 4 jos, man tik 2 reikia, kitas dar kur nors panaudosiu, bet labai patiko. Tai... Labas, trečia gimtadienio diena ir važiuoju išvesti savo gimtadienį. Užsakiau kavinę afternoon tea su kostiumais, su piragiukais arba ta kava, nu žiūrėj, bus faina. Tai vat, oras nuostabus, dabar jau kokie 24, man atrodo, kaitina, šalia jūra bus, nu žiūrėj, faina diena mums nusimato. Su dantumu. Kirikliukai, ne?